Labas rytas susirinkusiems valstybės duomenų agentūroje, labas rytas visiems prisijungusiems ir stebintiems tiesioginę transliaciją. Valstybės duomenų agentūra kviečia į naujausią 2026-2100 metų Lietuvos gyventojų skaičiaus prognozių pristatymą, kuriame bus aptarta pagrindinės ilgalaikės demografinės tendencijos. Kaip kinta gimstamumas, mirtingumas ir migracija, ką tai reiškia šalies ateičiai, kokias tendencijas atskleidžia gyventojų kaitos rodikliai, ar Lietuvos gyventojų skaičius iki 2100 metų toliau mažės. Prognozių svarbą komentuos Demografinių tyrimų ir ekspertizių centro direktorius daktaras Daumantas Stumbrys. Prognozių rezultatus pristatys Valstybės duomenų agentūros generalinės direktorės pavaduotoja daktarė Inga Masiulytytė-Šukevič. Prašau, Daumantai. Tai laba diena visiems. Pradėsiu galbūt nuo to, kodėl tos prognozės buvo parengtos ir kam jos reikalingos. Tai iš esmės nėra taip, kad mes prognozių iki šiol neturėtume ir kalbant apie Lietuvos demografinius procesus, tai tiek Jungtinės tautos, tiek Eurostatas skelbia bendras pasaulio šalių demografinės prognozės, tačiau problema turbūt ta, kad jos remiasi unifikuota metodika arba viena metodika, kuri taikoma dažnai visoms šalims arba taikoma tam tikriems regionams. Kažkokios tai globalios prielaidos, kur ne visuomet yra atsižvelgiama į nacionalinį kontekstą, į tam tikrus nacionalinius ypatumus, kaip tam tikrų kažkokių tai rodiklių, kalbant, pavyzdžiui, apie migraciją, kažkokią trumpalaikę šuolišką kaitą arba gimstamumo kažkokius tai specifinius rodiklius ir jų, kažkokį tai specifinį kontekstą. Tai Lietuvoje mes savo prognozių iki šiol per daug neturėjome, bet tai nebūtų visiškai tikslu, nes buvo mokslininkų darytos prognozės paskutinį kartą 1998 metais, gana senokai. Tai dar profesorės Vlados Stankūnienės ir jos komandos, būtent Lietuvos filosofijos ir sociologijos instituto ir buvusios statistikos departamento, tai jos buvo skelbtos. Bet pastaruosius porą dešimtmečių mes daugiausiai remiamės tarptautinių institucijų prognozėmis. Tas poreikis turėti nacionalinės prognozės yra gana didelis, nes mes tikrai išsiskiriam iš kitų šalių pagal tos demografinius procesus ir tiek pasižiūrėjus į gimstamumo, mirtingumo, migracijos, ta raida yra tikrai tokia šuoliška. Ir tai yra labai svarbu, žiūrint į ypatingai trumpo vidutinio laikotarpio perspektyvą, priimant tiek valstybės institucijų sprendimus, tiek verslo įmonės, planuojant kažkokius tai sprendimus. Čia mes matome grafike būtent Jungtinių tautų prognozės, kurios padarytos, atliekamos kas 2-3 metus, atnaujinamos, čia yra 24 metų prognozės ir mes matome gana tokias gąsdinančias tas tarptautinės prognozės. Jeigu pasižiūrėtumėt pagal labiausiai tikėtiną vidutinį variantą, tai iki 2100 metų Lietuva bus arti milijono ta Lietuvos populiacija, o jeigu įvertintume ir kitus labiau pesimistinius scenarius, tai gali būti, kad net ir nukris žemiau milijono. Tai tos prognozės iš tikrųjų remiasi prielaidomis, kad viena iš tokių esminių prielaidų tai yra, kad migracija išliks tokia, kokia buvo pastaruosius 30 metų arba kokia buvo 90-aisiais, 2017, kad ta kreivė emigracijos jinai išliks panaši, arba kitaip tariant, kad migracija bus labai didelė emigracija, kad mes turėsime, kitaip tariant, neigiamą tą migracijos neto rodiklį. Kiti svarbus dalykai yra, kad mes turime tokią nepalankę demografinę struktūrą, tai sensanti visuomenė, mažėjantis reproduktyvaus amžiaus moterų skaičius, vaikų ir gimusiųjų skaičius mažas, mažėjanti darbingo amžiaus gyventojų dalis. Tai tokios nepalankios situacijos. Jeigu pasižiūrėtume į bendrą demografinį kontekstą, kas vyksta pasaulyje ar Europos šalyse, tai mes matome
ir kitose Europos šalyse, kad tikrai tas gimstamumas yra mažas ir pastaruosius 5-6 metų mes matome ir tas šalis, kurios pasižymėjo pakankamai aukštais gimstamumo rodikliais, kad krito ten rodikliai. Ir tikrai ir Švedija, Prancūzija, tos šalis, kurios turėjo aukštus gimstamumo rodiklius, matome, kad jie nukrito ir nors buvo artimi 2, dabar artimi 1,5 vaiko. Tai yra tikrai tokia ganėtinai nepalanki situacija. Lietuvoje mes turim irgi rekordiškai mažą gimstamumą, 1,1 vaiko. Tai mes galime sakyti, kad tokia globali gimstamumo krizė Europos šalis, įskaitant Šiaurės Europos šalis, kur mes tikrai turėjom pakankamai aukštą gimstamumo rodiklį. Kalbant apie migraciją, dar porą žodžių noriu pasakyti, tai mes turėjom tokį migracijos virsmą, migracija iš tikrųjų buvo neigiami tie rodikliai, bet pastaruosius porą metų mes turim pozityvę situaciją ir ta Lietuvos specifika, kad jinai yra nenuosekli ir sunkiai prognozuojama. Pozityvūs dalykai turbūt svarbu pabrėžti, kalbant apie mirtingumą, kad mes turime pastarai laikotarpį, išskyrus tą COVID pandemiją, pozityvius rodiklius. Tai visam šitam kontekste mes iš tikrųjų, turėdami šitą kontekstą, paruošėm keletą tokių scenarijų, kalbant apie demografinės prognozes. Tai tie scenarijai, iš tikrųjų, dalis tų scenarijų buvo paremti tokiom tikimybiniam prielaidom, kiti scenarijai paremti tokiom deterministiniam prielaidom. Tai kitaip sakant, viena vertus mes darėm prielaidą, kad kai kurie demografiniai rodikliai atkartos istorinius Lietuvos demografinių rodiklių paternus. Na, tarkim, jeigu kalbam apie mirtingumą, tai tokia daryta prielaida, kad ateityje vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė arba vidutinės tikėtinos gyvenimo trukmės kreivė, na, jinai tęs tą pačią trajektoriją arba panašią trajektoriją, kurią tęsė 2001-2019 ir 2024 metais, būtent išmetant COVID pandemiją, kai turėjom tokį sumažėjimą vidutinės tikėtinos gyvenimo trukmės. Kalbant apie gimstamumą, tai buvo svarstyti tokie 4 scenarijai. Pirmas tai yra aukštas, kad mes pasieksime kartų kaitą užtikrinantį gimstamumo rodiklį ne artimiausioje ateityje, bet iki 2100 metų. Tai yra tokia deterministinė prielaida, bet jinai vėlgi paremta kitų šalių modeliais, tai būtent Švedijos, Prancūzijos, kur tas aukštas gimstamumas buvo pasiektas ir išlaikytas gana ilgą laikotarpį. Kita tokia hipotezė tai būtent žemo gimstamumo, kad mes liksime vieno vaiko ilgalaikėje perspektyvoje. Tada vidutinio gimstamumo, tai yra vidurkis tarp aukšto ir žemo gimstamumo scenarijų. Na ir tikimybinis scenarijus, tai yra tam tikra pokyčių ekstrapoliacija 2001-2019 metų. Kalbant apie neto migraciją, tai vėlgi buvo 3 tokie scenarijai. Tai jeigu taip labai paprastai kalbant, tai yra, na, mes darėme prielaidą, kad tikėtina, kad artimiausioje ateityje mūsų tie migracijos rodikliai bus teigiami arba nebeturėsime jau tos didžiulės neigiamos migracijos. Tai migracijos tokios 3 scenarijai, tai aukšta, žema ir vidutinė. Tai žema tai yra nulinė migracija arba tas neto migracijos rodiklis bus artimas nuliui. Aukšta migracija išlieka dabartinėme lygyje ir vidutinė migracija, kuri yra kažkas taip per vidurį, ne, tarp aukštos ir vidutinės migracijos. Tai čia grafike jūs matote visus tos scenarijus, būtent tą galutinį rezultatą, tai yra gyventojų skaičiaus pokytį ir labiausiai tikėtinas arba vidutinis tas scenarijus pažymėtas raudonai. Tai mes atlikę šitas demografinės prognozes, na, kaip ir siūlome modeliuoti tos ateities demografinius pokyčius remiantis būtent vidutinių scenarijų. Tai kodėl mes siūlome tokius pokyčius arba tokį scenarijų, tai tos jungtinių tautų atliktos prognozės turi keletą tokių probleminių aspektų, kad viena, kad yra neigiama neto migracija planuojama, ką mes matome jau migracijos virsmą Lietuvoje. Kitas dalykas, kad tas perteklinis modeliavimas arba kad sudėtinga iš tikrųjų sumodeliuoti arba aptikti tam tikrus paternus
Lietuvos demografiniuose procesuose, kai mes turime, tokius labai trumpalaikius šuoliškus tokius pokyčius, ar ne, kalbant apie migraciją arba apie vidutinę tikėtiną gyvenimo trukmę, jeigu imame ilgesnį laikotarpį. Tai gal trumpai tiek ir perduodu tada žodį pristatyti tą pagrindinį scenarijų Ingai. Ačiū labai, Daumantai. Inga, laukiam nekantriai. Kasgi laukia Lietuvos iki 2100 metų, prašom. Taigi pagrindiniai prognozės rezultatai yra tokie. 2050 metų pradžioje Lietuvoje gyvens 2 680 000 nuolatinių gyventojų, tai yra 210 000 arba 7,3% mažiau negu 2025 metų pradžioje. Prognozuojama laikotarpio moterų skaičius šalyje išliks didesnis nei vyrų ir moterų bus 75,5 tūkstančių daugiau. Moteris sudarys apie 51,4% visų nuolatinių gyventojų ir 1 tūkstančiui vyrų teks 1057 moteris. 2075 metų pradžioje Lietuvoje gyvens 2 389 000 nuolatinių gyventojų, tai yra 501 tūkstančių arba 17,4% mažiau negu 2025 metų pradžioje. Moteris sudarys šio laikotarpio apie virš 50,6% visų nuolatinių gyventojų. Prognozuojamo laikotarpio pabaigoje, tai yra 2100 metų pradžioje, Lietuvoje gyvens 2 182 000 nuolatinių gyventojų, tai yra 738 000 arba 25,5% mažiau negu 2025 metų pradžioje. Moteris sudarys apie 51% visų nuolatinių gyventojų. Prognozuojama 2026-2100 metų laikotarpio nuolatinių gyventojų skaičius šalyje lėtai mažės. Remiantis labiausiai tikėtinų demografinių prognozių scenarijumi, iki 2100 metų bendras Lietuvos gyventojų skaičius nuosekliai mažės, o šalies demografinė piramidė, atspindinti gyventojų skaičius pokyčius pagal lytį ir amžių, vis labiau primins urnos formą. Urnos forma demografinės piramidės yra būdingos besitraukiančioms populiacijoms, kuriuose suminis gimstamumo rodiklis neužtikrina kartų kaitos, yra mažesnės negu 2,1 vaiko. Mažėja jauno ir vidutinio darbingo amžiaus gyventojų dalis, bei didėja vyresnio amžiaus gyventojų dalis. Populiacijų, kurie demografinės piramidės neturi plataus pagrindo, demografinio senėjimo rodikliai aukšti, tai yra didelis medianinis amžius, aukštas demografinis senatvės koeficientas. Prognozuojama, kad 2050 metų pradžioje darbingo amžiaus gyventojų bus 1 560 000 arba virš 58% visų nuolatinių šalies gyventojų. Šalyje gyvens 312 014 metų amžiaus vaikų arba 11,6% visų gyventojų. Pagyvenusių žmonių 65 metų ir vyresnių skaičius šalyje toliau didės, tai yra 2050 metų pradžioje pagyvenusių asmenų dalis bus virš 30% visų nuolatinių gyventojų. Apytiksliai apie 808 000. Prognozuojama, kad 2075 metų pradžioje darbingo amžiaus gyventojų bus 1 259 000 arba 52,7% visų nuolatinių šalies gyventojų. Šalyje gyvens apie 261 014 metų amžiaus vaikų arba apie 11% visų gyventojų. Pagyvenusių žmonių dalis sudarys apie 36,4% ir palyginti su 2025 metais tai būtų 265 000 daugiau. Ir prognozuojama, kad prognozuojama laikotarpio pabaigoje, tai yra 2100 metų pradžioje,
Darbingo amžiaus gyventojų bus 1 101 000 arba 51,2 procentai visų šalies gyventojų. Ir šalyje gyvens apie 11,2 procentų vaikų, o gyvenusių žmonių dalis sudarys 37,6 procentų visų nuolatinių gyventojų. Susiformavusi nepalanki gyventojų amžiaus struktūra lems gyventojų skaičiaus mažėjimą ir gyventojų amžiaus struktūros kaita artimiausiais dešimtmečiais. Prognozuojama, kad išliks neigiama natūrali gyventojų kaita, tai yra mirusiųjų skaičius viršys gimusiųjų skaičių iki prognozavimo periodo pabaigos. Ir toliau mažės darbingo amžiaus gyventojų ir reproduktyvaus amžiaus moterų skaičius. Didės pagyvenusių, tai yra 65 metų ir vyresnių gyventojų dalis. Neigiamą natūralų prieaugį iš dalies kompensuos teigiamas tarptautinės neto migracijos balansas, tai yra didesnis imigrantų nei emigrantų skaičius. Reproduktyvaus amžiaus 15–49 metų moterų skaičius prognozuojamo laikotarpiu mažės. 2050 metų pradžioje ši grupė sudarys tik 33,6 procentus visų moterų skaičiaus. 2075 metų pradžioje 31,2 procentai, o laikotarpio pabaigoje, prognozuojamo laikotarpio pabaigoje 31,5 procentai. Numatoma, kad reproduktyvaus amžiaus moterų 2050 metais bus 464 000, o 2100 metų pradžioje bus iki 345 000. Mažėjantis reprodukcinio amžiaus moterų skaičius bus vienas iš veiksnių 2026–2100 metų lemsiančių mažėjantį gimusiųjų skaičių. Daroma prielaida, kad prognozuojamo gyventojų skaičiaus laikotarpio pabaigoje suminis gimstamumo rodiklis Lietuvoje nuo 1,13 padidės iki 1,61 2100 metais. Tačiau nesieks palankios kartų kaitos užtikrinančios ribos, tai yra 2,1 vaiko. 2050 metais moterų vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė bus 85,6 metų, vyrų virš 78 metų. Moterų vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė pailgės 3,8 metų, palyginti su 2025 metais, vyrų pailgės 5 metais. Prognozuojamo laikotarpio pabaigoje, tai yra 2100 metais, moterų vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė bus beveik 91 metai, vyrų virš 84 metų. Moterų vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė pailgės 8,95 metų, palyginti su 2025 metais, o vyrų beveik 11 metų. Prognozuojamo laikotarpio skirtumas tarp vyrų ir moterų vidutinės tikėtinos gyvenimo trukmės vis mažės ir 2100 metais bus 6,44 metai. Prognozuojami gyventojų skaičiaus rodikliai remiasi scenarijuose nustatyta gimstamumo, mirtingumo ir migracijos dinamika. Tačiau taikytos prielaidos neįvertina naujų veiksnių, poveikio ir netikėtų grėsmių, geopolitinių, klimato kaitos ar epidemiologinių grėsmių, įtakos demografiniai kaitai. Esant reikšmingiems tendencijų pokyčiams, būtina peržiūrėti skaičiavimo metodiką naudojamus scenarijus. Artimiausių prognozių scenarijų peržiūra ir gyventojų skaičiaus prognozijos skaičiavimas numatytas 2027 metais. Tai tokie yra pagrindiniai gyventojų skaičiaus prognozijų rezultatai. Ačiū labai už išsamų pristatymą. Kartu su mumis taip pat yra nuotoliu prisijungęs Vytauto Didžiojo universiteto profesorius, demografinių tyrimų ir ekspertizių centro mokslinis vadovas, profesorius Domantas Jaslionis. Labas rytas visiems ir
Visų pirma, norėčiau labai pasidžiaugti šiuo labai sėkmingu mokslo ir valstybės duomenų agentūros bendradarbiavimu įgyvendinant šį tikrai sudėtingą projektą. Žinoma, galbūt mes galėjome ir toliau remtis tarptautinių organizacijų prognozėmis, bet kaip šiandien matėme, anksčiau atlikta analizė išryškino jų ribotumus ir ženklias paklaidas. Tai nėra iš tikrųjų kokia nors aštri šių prognozių kritika, tiesiog reikia suprasti, kad šių organizacijų, tarptautinių organizacijų kūrimų prognozių tikslai yra iš tikrųjų visiškai kiti. Tai pirmiausia, globalių pasaulio ir atskirų regionų, tokių kaip Europos Sąjunga, trendų identifikavimas, neatsižvelgiant į atskirų, ypač mažesnių, tokių kaip Lietuva, šalių specifiką. Kodėl svarbu turėti savo nacionalinės prognozes? Reikėtų pradėti nuo to, kad valstybiniu lygmeniu būtina planuoti socioekonominę raidą ir ypač valstybės finansus į priekį, į ateitį. Tai yra turėti šalies raidos viziją ir vystymosi gaires. Ir pavyzdžiui, pagrindinis šiandien Lietuvos strateginio planavimo dokumentas yra valstybės pažangos strategija. Lietuvos ateities vizija Lietuva 2050, kur planuojame veiklas ir raidą iki 2050 metų. Ir šioje strategijoje iš tikrųjų viena svarbiausių ateitį formuojančių dimensijų įvardijama demografija. Visuomenės senėjimas ir darbingo amžiaus gyventojų mažėjimas identifikuojami kaip svarbiausi iššūkiai tvariai šalies raidai. Tai visų pirma susijęs su pensijų, socialinių ir sveikatos išlaidų augimu jau artimiausioje ateityje. Ne tik valstybės finansams, viešajam sektoriui, bet ir žinoma verslui šiandien ypač aktualūs darbo jėgos trūkumo ir poreikio planavimo aspektai. Tame strateginėme dokumente iš tikrųjų yra numatyti stebėsenos rodikliai. Tai yra tame tarpe ir demografiniai rodikliai, kuriais mes turėtume remtis planuodami strategiškai šalies vystymas. Ir čia rekomenduojama orientuotis į Jungtinių tautų prognozes. Tikiu, kad šiandien pristatytos nacionalinės prognozės ir scenarijai, kurie be abejonės dar bus tobulinami, suteiks žymiai patikimesnius mokslo duomenimis pagristus pagrindus strateginiam ir ypač finansų planavimui. Iš tikrųjų, kodėl mums reikia tos prognozių ir koks yra jų poreikio pagrindimas, tai iš tikrųjų nors prognozavimo užduotis labai apsunkina didžiuliai šiandienos neapibrėžtumai ir nauji veiksniai, kurie ženklų poveikį demografiniai raidai gali turėti jau artimiausioje ateityje. Reikia pabrėžti, kad pagrindinis privalumas, kurį aš matyčiau šitų prognozių, yra būtent scenarijų mokslinis formulavimas, apjungiant įvairias deterministinės ir tikimybinės prognozavimo prieigas bei maksimaliai remiantis oficialiąją statistiką duomenų eilutėmis. Ir vienas iš pagrindų yra tai, kad pasirinkti scenarijų orientyrai yra iš tikrųjų neatsitiktiniai skaičiai. Po šiais scenarijais 12 buvo paminėta, iš tikrųjų slepiasi detali pokyčių analizė ir veiksnių analizė.
Pavyzdžiui, vienas iš scenarijų paminėtų, kuris remiasi prielaida apie iki šimtmečio pabaigos išliekantį itin mažą gimstamumo lygį, iš tikrųjų yra paremtas Europos šalių patirtimi. Pietų Europos, kur suminis gimstamumo rodiklis svyruoja tose žemumose 1,1–1,3 vaiko ribose jau daugiau nei 30 metų. Tai yra, vadinasi, kad realybėje mes galime tikėtis ir tokios scenarius, negatyvaus scenarius. Na, taip pat sunku tikėtis ir ilgalaikio jungtinių tautų prognozuojamo neigiamo neto migracijos rodiklį, kai emigracija viršija imigraciją. Tiek ir dėl sumažėjusio Lietuvos gyventojų emigracinio potencialo, tai yra, jeigu mes jį pažiūrėsim į jaunimo amžiaus grupes ir skaičius, tiek ir dėl mažėjančio emigracijos tikslo šalių patrauklumo. Ką mums reikėtų iš tikrųjų žinoti galbūt prieš interpretuojant prognozes. Šiandien pristatytas buvo tas pagrindinis, vidutinis, labiausiai tikėtinas scenarius, kuris yra iš tikrųjų kompromisinis vidurkis, galima taip pasakyti, tarp kraštutinių aukšto gimstamumo, aukštos migracijos ir žemo gimstamumo, žemos migracijos, atmetant įvairių katastrofų ar masinės imigracijos, pavyzdžiui, galimybės. Vis dėlto interpretuojančias prognozes būtina atsižvelgti į sąlygą, kad neįvyks ženklus lūžiai atskirų procesų gimstamumo, mirtingumo ir migracijos dinamikoje. Prognozavimas iš tikrųjų tokiamis neapibrėžtumo sąlygomis yra labai nedėkinga užduotis, todėl esu įsitikinęs, kad laukia iš tikrųjų daug darbo ateityje. Norint tiksliau prognozuoti ateities pokyčius, būtini nuolatinė situacijos stebėsena, analizė ir, žinoma, kas svarbu, nauji reprezentatyvūs demografinės elgsenos ir veiksnių duomenys. Ypač orientuoti į jaunesnių kartų demografinę elgseną. Pavyzdžiui, Lietuvoje mes neturime aktualių duomenų, kaip kinta jaunimo prokreaciniai ketinimai. Koks yra planuojamas arba idealus vaikų skaičius. Kokie yra jaunimo vertybinės orientacijos. Ir šiuo metu planuojamas ir tikėtina kitais metais pagaliau startuosintis didelis tarptautinė metodika paremtas gimstamumo ir šeimos tyrimas, kurį vykdys Vytauto Didžiojo universitetas, Lietuvos socialinių mokslų centras, kooperuojantis su valstybės duomenų agentūra, suteikia daug vilčių, kad mes gausime šią informaciją. Ir ši informacija galės bus panaudota scenarijų tobulinimui. Pabaigai tiesiog porą baigiamųjų pastabų, ką reiškia gauti rezultatai. Taigi, Lietuvų gyventojų skaičiaus prognozės rodo, kad Lietuva mažės, tačiau mažės gerokai lėtesniais tempais. Iš tikrųjų, išvengiant apokaliptinių tautos išnykimo scenarijų, kurios rodė kai kurie ankstesni tarptautinių organizacijų prognozų variantai. Mažėjimas artimiausiais dešimtmečiais vyks ir nuo politikos ar ekonomikos konteksto nepriklausomų veiksnių dėl susiformavusios nepalankios amžiaus struktūros. Kita vertus, turbūt atėjo metas atsiriboti nuo vien kiekybinių demografinių orientyrų ir siekti kokybinių pokyčių. Tai yra ne kiek mūsų 3 ar 4 milijonai, o kokie mes būsime. Pirma, ar bus palankesnė aplinka šeimai kurti, gimdyti ir auginti vaikus, ar užtikrinsime sveiką senėjimą. Ar vykdysime protingą migracijos ir integracijos politiką. Antra, akcentuojant gyventojų struktūros pokyčius ateityje, būtina įvertinti ir galimus radikalius darbo jėgos poreikio pokyčius, atsižvelgiant į technologinę revoliuciją, automatizaciją, robotizaciją, dirbtinį intelektą ir jos poreikį. Na, o visai pabaigai citata iš strategijos 2050.
esame stipri tauta, išlikusi per amžius ir prireikus gebame susitelkti bendriems tikslams, lanksčiai prisitaikyti prie kintančių aplinkybių. Tai toks galbūt optimistinis scenarius Lietuvai. Ačiū Ačiū uždėmesi. Jums, Domantai, už optimizmą. Inga. Norėčiau už bendradarbiavimą rengiant nacionalinės Lietuvos gyventojų skaičiaus prognozes. Norime padėkoti demografinių tyrimų ekspertizinių centro direktoriui dr. Daumantui Stumbriui ir Vytauto Didžiojo universiteto profesoriui, demografinių tyrimų ekspertizinių centro vadovui, Lietuvos socialinių mokslų centro asocijuotajam mokslininkui Domantui Selioniui. Ačiū. Ačiū visiems susirinkusiems.